Mano kolega Valdas Vasiliauskas, jisai atkreipė dar vien dėmesį į dar vieną tokį dalyką, gal jisai hiperbolizuotai, bet jisai atkreipė dėmesį, kad sprogimas va Fabijoniškėse ir irgi su ministrė šmėkla aplink įvykio vietą. Ir vėlgi yra kažkaip tai nustumtas į antrą planą, visuomenį nieko nepranešta, pasakojama kažkokie tai blėniai apie dujų nutekėjimą, nuo kurios sienos griūva. Gelžbetoninės. Va, ir kažkokio tai įtikinamo paaiškinimo šitoje vietoje iš tikrųjų nėra. Kaip jūs vertinat, nu, kas čia vyksta, kodėl na, tiek daug, vat, atrodo, aplinkui vyksta daug įvykių, kurie na, yra gyvybiškai pavojingi, bet visuomenė nėra suorientuojama kaip elgtis, nes nėra informacijos. Bet čia pirmiausiai matyti yra nebaigtos ekspertizės, aš taip spėjau, bet greičiausiai reiktų paskelbti, kad ekspertizės nebaigtos, kuomet jos bus pabaigtos, ne vėlgi pasakyti, kad jos yra pabaigtos ir pasidaryti matyti kažkokias išvadas. Bet taip, na, visuomenė daug ko yra neinformuojama arba informuojama ne apie tuos dalykus, kurie galbūt reikėtų pirmaverčiai informuoti. Bet tokia yra realybė. Tik tai aš palinkėčiau politikams, na, tokiais atvejais, kuo mažiau ant tos bačkos lipti ir netrukdyti, kaip Bilotaitė pastaruoju metu sistemingai užsijėmusi gelbėjimo darbų. Tai viename objekte, tai kitame objekte, nes politikų lankymasis tokiu atveju, tai tik tai dėmesį pareigūnų atitraukia, ne į tuos dalykus sukoncentruoja, kur reikia, o į politiko priėmimą. Tai visą laiką, po dabar gali jau Bilotaitę pasikviesti ir apdovanoti pareigūnus, bet kažkaip irgi nematom, ką tą darytų. O jos va, tas vaikščiojimas į įvykio vietas, na, jinai neturi jokios kvalifikacijos tiems dalykams. Ką jinai ten veikia? Pavyzdžiui, kirinai techniškai, va, jeigu reikėjo priimti sprendimą palikti gyvą vaiką gaisre, negelbėti. Ir tą sprendimą reikėjo priimti toj vietoj. Tai kas ten, va, šitoj situacijoje tą sprendimą, kas jinai priima, jinai ten aukščiausias politinius sprendimus priimantis žmogus? Na, aš abejoju, ar čia yra politinio sprendimo klausimas. Greičiausiai tą klausimą priiminėjo pareigūnai sprendė, tą klausimas, kodėl jie taip sprendė, kaip kad buvo padaryta. Bet Bilotaitės lankymasis tokios objektuose, tai man tai yra vienintelis atsakymas, tai yra rinkimai. Ir jeigu prisiminkim, taigi buvo nelaimių ir pirmais kadencijos metais, ir antrais metais nelaimių buvo, ir gaisrų didžiulių, ir visokių dalykų. Bet kažkaip ministrė nu, nebėgdavo prie kiekvieno gaisro fotografuotis ir dalinti interviu. Tai iš tikrųjų, aš manau, kad kartais tas toks perdėto rūpesčio demonstravimas gal žmonėms ir patinka, bet jis tai yra labai ciniškas dalykas, kaip ir dažniausiai bažnyčia kažkodėl politikai pradeda rūpintis paskutiniais kadencijos metais. Tai čia irgi simptomas yra didžiulis. Vos tik konservatoriai pradeda registruoti kokius projektus su šeima, tai jau žino, kad jau suskaičiavo, kiek liko. Tai jie skaičiuoja, jie supranta, kad net nespėsti tų projektų padaryti ar kažko, bet nu, įsiteiksti didelį rinkėjų dalį. Tai čia prasideda toks šokimas tam tikras apie savo rinkėjus priviliotinis, kuris ne visą laiką yra garbingas, ypač kai visus 4 metus nirtingai balsuoja už partnerystę ir kanapes. Tai kadencijos pradžioje jie važiavo, iš tikrųjų selfių buvo, bet jie pasirinko iš viso dramatišką vietą tam selfiams, jau į Ukrainą važinėdavo. Jūs galit paaiškinti, tarp paminėjus Ukrainą, kodėl prezidentūra neįsileido Gabrieliaus Landsbergio į susitikimą su Zelenskiu? Buvo krašto apsaugos ministras, bet Gabrieliaus Landsbergio niekas nepakvietė. O šitas momentas, kodėl tai buvo pasielgta? Nu, aš manyčiau, vėlgi, visą laiką daugiau priežasčių yra negu viena. Tai aišku, jeigu gynybos klausimas yra nagrinėjamas, tai Landsbergis nėra krašto apsaugos ministras. Tai buvo pasikvirstas Anušauskas, kas yra normalu ir natūralu. Kitas dalykas, nu, jeigu tu su prezidentu nesišneki jau nuo pernai metų ten kažkurio mėnesio,
ir kiekvieną kartą vis ieškai progų jam įkasti, tai vėlgi matyt pačiam Gabrieliui reikia atsakyti į klausimą, ar toks prezidentas tada tave norės pasikviesti kažkur. Tai aš manyčiau, kad tie dalykai ir tam tikrą prasme ir asmeniškumai sužaidė ir sužaidė dalyginis klausimas, kur buvo pažiūrėta labai griežtai, kad jeigu yra gynybos klausimai, vadinasi tik tai gynybos ministras. Na, būtų keista greičiausiai, jeigu dar Dulkį būtų pakvietę. Na taip, bet ta prasme, čia buvo taisyklių rėmuose pasielgta, griežtai pritaikius tiesiog. Aš manau, kad čia buvo labai paraidžiai pažiūrėta, visą laiką žinote, tas taisyklės galima labai plačiai pažiūrėti ir galima siaurai pažiūrėti. Tai šiuo atveju prezidentūra ir pažiūrėjo taip labai siaurai ir dalykiškai, kad nu, ne tos srities ministerija, tai tavęs ir nereikia. Tai šiuo atveju nereikia ir įsižeidinėti. Kaip Jūs manot, toksai yra įspūdis, kad bendrame plane konservatorių nebuvo įtraukta va šitos, ar buvo nu, tokios, na, tos nelaimės, kurios viena po kitos dabar persekėjo, vat Lietuvoje, nu, dar taip nebuvo, kad, na, mėno būtų, nei vienos savaitės dar nebuvo be kažkokio tai tokio tragiško asmenį palietusio įvykio, kuris labai rezonansinis. Kiek tai pakeis jų pačią rinkiminę strategiją, nes panašu, kad jie buvo nusiteikę visuotinis šaukimas, moterų šaukimas, mobilizacija, apkasų kasimas, karas. Ir dabar vat įsitraukė ir atsirado tas mergaitės fenomenas ir jie glaudžiasi vat prie to, jie mėgina išnaudot. Kaip taip gali pakeisti tą trajektoriją jų rinkiminę? Aš nemanau, Rūsta, kad ten ta istorija labai dramatiškai pakeis kažką jų rinkimų planuose, nes jinai vis tiek, kiekviena istorija, jinai turi pradžią ir pabaigą ir akivaizdu, kad dabar prasidės teisminis procesas, iki teisminis tyrimas, prasidės vaiko duomenų apsauga ir tos informacijos mažės ir mažės, kol kažkada pasibaigs teismas ir nu, sužinosime ne, išvadas. Tai vargu ar ant to konservatoriai tikrai sugebės pastatyti rinkimų kažkokią strategiją, aš manau, kad jie grįš ir liks prie tų pagrindinių klausimų, kuriuos jie supranta kaip esminių savo rinkimams, tai yra karas Ukrainoje, visa kariuomenės pertvarka dabar, ne krašto apsaugos pertvarka, pasirengimas, galbūt ateities gynyba ir taip toliau, tai aš manyčiau, jie šitos klausimus dabar eskaluos, dar greičiausiai gynybos mokesčio klausimas išlys, kuris jau taip pat truputėlį viešoje erdvėje, tai vienaip tai kitaip ledana. Tai aš manyčiau, kad jiems tas tikrai yra daugiau jų partijos tema, kuri jų rinkėjus labiau mobilizuoja, negu kad kažkoks nelaimingas įvykis, kur Bilotaitė nuvažiavo pasipijarinti.